Esu Vilniaus Žiburio pradinės mokyklos direktorė Lina Venskutė. Esu Vilniaus Žiburio pradinės mokyklos direktoriaus pavaduotoja ugdymui Rita Banel. Nuolatinis tobulėjimas mūsų mokykloje tai yra procesas. Labai smagu, kai tobulėjimas prasideda tada, kai tikslai užrašyti ne dokumentuose, o gyvena žmonėse. Ir tampa pamatuojamais rodikliais, kurių pasiekimo siekia kiekvienas. Kiekvieno individualus indėlis yra matomas ir fiksuojamas duomenų centruose. Tokiu būdu mes siekiame savo tobulumo. Kad mokykloje vykdomi pokyčiai būtų nuoseklūs ir ilgalaikiai, reikalingas nuolatinis procesas. Turime kiekvieną savaitę susitikimą su mokytojais, kur reflektuojame savo pasiekimus, sėkmes ir nesėkmes. Iš karto galime ką nors pakeisti, pakoreguoti lūkesčius. Turime kasmėnesinius susitikimus su visais mokyklos mokiniais, kur savo tikslus ir lūkesčius išsako ir mokinių savivalda. Turime kasdieninius administracijos komandos susitikimus, kur pasižymim svarbiausius ir reikalingiausius tos dienos taškus. Todėl pokytis tai nėra vienadienis projektas, tai yra nuolatinio ciklo dalis. Mokiniai pareigoti stebėti savo mokymosi pažangą. Ir stebėdami savo mokymosi pažangą, jie ją fiksuoja, o fiksuodami gali daryti išvadas ir reflektuoti apie savo mokymąsi. Taigi mokėjimas mokytis yra svarbiausia kompetencija. Per pastaruosius metus pasikeitė mokykloje labai daug. Pirmiausia, pradėsime nuo fizinių erdvių, kurios yra atnaujintos, gražios, šviesios ir įgalinančios mokytis kiekvieną. Labai džiaugiamės ir minkštosiomis dalimis, tai yra mokymais skirtais mokytojams, kurie turėjo galimybę gilinti savo žinias, o tas žinias pritaikyti savo darbe. Labai džiaugiamės komandos susibūrimu, kuris mus irgi įkvėpia daryti naujus darbus, naujas veiklas ir augti kartu mums visiems. Tai yra tiek mokytojams, tiek mokiniams, tiek visai mokyklos bendruomeniai. Mūsų mokyklai labai svarbu išugdyti kūrybingus, kritiškai mąstančius, iniciatyvius mokinius. Todėl ir stipriname STEAM ugdymą mokykloje. STEAM ugdymas patraukliai pateikia gamtos mokslus, chemiją, fiziką, biologiją, įtraukia mokinius į praktinę kūrybinę veiklą. Šiais mokslo metais mūsų mokykloje vyko įvairios STEAM edukacijos, kurios suteikė mokiniams galimybę mokytis kitaip, per patirtį, tyrinėjimą ir kūrybą. Mokiniai dalyvavo robotikos, programavimo užsiėmimuose, atliko biologijos praktinius darbus, kurių metu galėjo patys stebėti, tyrinėti ir daryti išvadas. Tokios veiklos ne tik stiprina žinias, bet ir ugdo savarankiškumą bei smalsumą. Ypatingą įspūdį paliko mūsų išvykos į STEAM centrą Kaune. Ten mokiniai turėjo galimybę dirbti su modernia įranga, atlikti eksperimentus, išbandyti technologinius sprendimus, kurių mes negalime įprastoje klasėje pamatyti. Labai džiugu matyti, kad mokiniai įsitraukė į šias veiklas, drąsiai bandė, klydo, diskutavo, ieškojo sprendimų. Ir tai rodo, kad mokymasis gali būti įdomus, įtraukiantis ir prasmingas. Šios veiklos padėjo mokiniams ne tik įgyti naujų žinių, bet ir lavinti svarbius gebėjimus, tokį kaip kritinį mąstymą, kūrybiškumą, gebėjimą dirbti komandoje. Visos šios veiklos, mano nuomonė, skatina mokinių smalsumą, kūrybiškumą ir taip pat kelia susidomėjimą būtent gamtos mokslais. Tai yra chemija, fizika, biologija. Mokiniai mokosi stebėti, mokosi tyrinėti, klausinėti, eksperimentuoti. Ir mūsų tikslas įtraukti STEAM ugdymą į vaikų kasdienybę ir suteikti pagrindą tolimesniam mokymuisi.
Labiausiai iš šių veiklų nustebino, kad net maža klaida gali pakenkti programą. Man patiko dirbti komandoje, nes mes galėjom rasti lengvus sprendinius. Iš šių veiklų man daugiausiai išsiminė, kaip mes buvom Steam centre Kaune, nes pamačiau, kaip galima suprogramuoti robotus ir kaip galima daug ko naujo sužinoti ir pamatyti. Mūsų Liepkalnyje mokykloje yra įtraukusis ugdymas ir tai yra toks švietimo principas, kai visi mokiniai būna kartu. Pas mus mokykloje yra labai daug submokinių, tai yra mokinių, kurie turi specialiuosius ugdymosi poreikius ir jie taip pat visi mokosi bendrose klasėse. Įtraukusis ugdymas tai yra labai puiku, kai visi gali siekti lygių žinių. Tai aš mokinių savivaldos narė, pas mus buvo tokie mokymai, aš iš pradžių labai bijau kalbėti viešai, bet po truputį moku dirbti komandoje, neturiu tokios baimės kalbėti su kitais ir manau, kad visiems reikia tokių gal net trupučiuką mokymų, kaip dirbti komandoje, kad jie nebijotų kalbėti, reikšti savo nuomonę. Manau, kad visiems šitą yra labai naudinga. Esu dailės mokytoja. Šitoj mokykloje mes tokį ypatingą projektą turim pirmą kartą. Su 7-okais darėm kūrybinį darbą apie žemėlapius, pasaulio žemėlapį. Tai vieni darė Antarktiką, kiti darė Kinijos žemėlapį ir visiems labai įdomiai buvo sužinoti apie tos vietovės, kokia geografinė ta padėtis, kokia ten yra kalnų įvairovė, kokia ten gamta. Tai vat jiems reikėjo surinkti tą visą medžiagą ir paskui per dailės pamokos mes kūrėm su faktūrom, skirtingom faktūrom tą darbą darėm. Jie turėjo tokias užduotį nuotraukom parodyti faktūrų įvairovę. Buvom prie katedros, buvom Gedimino kalne, Gedimino prospekte, visur buvom, viską apžiūrėjom, vaikai labai buvo patenkinti savo išvyką ir rezultatų. Labai gražus buvo darbai, nes jie buvo dideli ir daug darbo įdėta, ir faktūrų įvairovė, ir iš akmenukų, ir iš popieriaus, tai aišku, ir iš visokiausių kruopų. Mūsų kaip mokytojų tikslas buvo, kad ta klasė 7 turėjo problemų bendravimų tarpusavį. Ir kai buvo jau darbo pabaiga, mes pažiūrėjom, kad taip susidraugavo visi kartu. Jie antiek net prašė, kad galima dar tęsti tą projektą, kad tas darbas tikrai jiems davė tarpusavį bendradarbiavimo. Ir tarp mokytojų mes irgi turėjom labai gerą tokią progą susidraugauti su šitais mokiniais. Buvo prasmingas darbas ir vaikams, ir mokykloje buvo papuošta visa mokykla, čia buvo visas koridorius kaip paroda. Tai mes visi buvom labai patenkinti to, ką mes darėm. Mokytojų klubas surengė projektą pamokos kitose erdvėse, konkrečiai muziejuje, kartu su organizacija Kūrybinis jungtis. Mes turėjom ciklą pamokų Vilniaus paveikslų galerijoje, kur įtraukėm SUF vaikus, kur vaikai turėjo malonumą dalyvauti pamokoje matematikos muziejuje, sužinoti daug gerų dalykų, įdomių dalykų. Ir manau, kad tas projektas pavyko, jis yra tęstinis. Šiais metais mes taip pat dalyvavom skirtingose veiklose muziejuje ir galvojom, kitais metais taip pat turėsim daug pamokų. Labai dėkingos esam organizacijoje Vilnius yra mokykla, kadangi daug labai turim erdvių ir galima tikrai naudotis ir vaikam labai patinka tokia veikla. Mūsų mokykloje yra daug kitataučių, atvyko vaikų iš skirtingų šalių, iš Ukrainos, iš Baltarusijos ir mes norėjom padėti jiems adaptuotis. Ir sugalvojom, kad reikėtų organizuoti tokį projektą Pažink Lietuvą. Su vaikais daug keliavom praeitais metais, vaikai pažino Lietuvos grožį, geografiją, folklorą, sakysim, ir maistą, daug buvo tokios veiklos įdomios. Taip pat projektas yra tęstinis, šiais metais vaikai jau noriai žino, kur važiuojam, renka informaciją, paskui pristato mokyklos visuomenį. У нас были интерактивные занятия, которые были интереснее, чем простые уроки.
тем, что я бы не получил таких знаний, потому что их нету в учебнике. Да, был тяжелый момент, где мы не могли прийти к общему мнению, из какого материала делать карту Антарктиды. И, как подумали, решили сделать ее из пластиковых бутылок и ваты. Man labiausiai įsiminė eksperimentai su vabzdžiais. Labai įdomu stebėti, kaip jie elgiasi skirtingomis gyvenimo sąlygomis. Думаю, что я узнала о талантах каждого из моих одноклассников, о которых я до этого не догадывалась, и была очень рада об этом узнать. Для меня это очень интересно. Мне нравятся такие работы, потому что ты можешь показать свою силу в команде и научиться поддерживать других участников. Lyderystė veikiant, mano manymu, yra ne tik kažkokie asmeniniai bruožai, bet ir mokėjimas bendradarbiauti. Jeigu tu moki pasidalinti tą lyderystę, uždegti kitus savo idėjomis, savo kažkokiu požiūriu, tada jau turi visą komandą. Lyderystė veikiant čia veikimas kartu ir čia būtent komandinis darbas, kuris duoda puikus rezultatus. Į pokytį mes žiūrime kaip į nemadingą dalyką, o būtiną mokyklai dalyką. Per aiškius reikalavimus, per suprantamus renginius, per suprantamas veiklas mes darome pokytį, kuris yra svarbus visai bendruomeniai, ne vien tik tai mokytojams, ne vien tik tai administracijai, bet be abejonės, kuriant pridėtinę vertę visai mūsų bendruomeniai. Kadangi 2 metus mokėmės kolegialaus grįžtamojo ryšio, tai manau, tas išmokymo mūsų lygis jau dabar įpareigoja mus veikti, kad vaikai įsisavintų mūsų programas, vertybės mūsų ir kad tikrai būtų gražus rezultatas. Praeitais metais kartu su kitom mokytojomis aš dalyvavau kolegialaus grįžtamojo ryšio mokymuose. Ta patirtis labai įkvėpė ir iš tiesų parodė, kad tas kolegialaus grįžtamasis ryšys įsileisti mokytojai savo pamoką nėra labai baisu. Tai sustiprina pasitikėjimą savimi ir labai suartina su kitomis mokytojomis. Ir skatina toliau tobulėti ir dalintis gerąją patirtimį su kitais. Šiais metais lankėmės Šalčininkų Snedeckio gimnazijoje. Matėme iš tikrųjų labai gražią, pirmiausia išoriškai labai gražią mokyklą. Taip pat stebėdami pamokas pamatėme labai daug savivaldaus mokymosi. Tas pamatymas, kad vyksta tokios gražios pamokos, iš tikrųjų įkvepia ir mus taip pat vesti tokias gražias, geras, įtraukiančias, patyriminės pamokas. Praktika, kurią sėkmingai taikau savo pamokose, tai yra mokinių savivaldaus mokymosi skatinimas. Pamokos pradžioje mes kartu su mokiniais iškeliame aišku pamokos uždavinį, toliau patys mokiniai iškelia lūkesčius ir aišku sėkmės kriterijus. Jie patys pasirinka, kaip jie gali dirbti, arba individualiai, arba poroje, arba jiems reikia mokytojo pagalbos, pasirenka užduotį, nuo kurios nori pradėti, kaip jie atliks. Čia mokiniai mokosi valdyti savo laiką ir patys atsako už savo mokymosi. Mes dabar taikom kiekvieną pamoką tokius 3 klausimus, ką aš būtent šiandien išmokau, kas man buvo labai sunku ir kokį žingsnį aš galiu padaryti savo sėkmės link. Taip, pamažu, palaipsniui mokiniai mokosi stebėti savo pažangą. Išbandyti tą, kad tu moki ir gauti kolegos patarimą, įvertinimą, kaip jis tai daro, tai iš tikrųjų yra labai svarbu, nes teorija yra viena, o tai, ką išbando kolegos būtent šitom sąlygom, tai yra visai kas kita. Atsiranda noras tobulėti ir tu supranti, kad tik tai ne man ir kolegai gerai, bet jeigu mes įdomiau tą vedam pamoką, tai ir mokiniam yra geriau, nes mūsų tikslas yra ugdyti mokinius. Kai nuolatinis tobulėjimas tapo kasdienybė, pasikeitė mokyklos kultūra.
Žmonės išdrąsėjo, mokytojai išlaisvėjo, o tik laisvas mokytojas gali duoti daug mokiniui. Manyčiau, kad mokytojai jaučiasi saugesni, nes patys dalyvauja mokyklos veiklose, patys strateguoja, patys planuoja, patys vykdo. Vilniaus Karoliniškių gimnazija. Tai moderni ir bendruomeniška mokykla, kurioje mokiniai ne tik įgyja žinių, bet ir formuoja savo asmenybę, vertybės bei ateities tikslus. Tai vieta, kur susitinka mokslas, draugystė ir savęs pažinimas. Šiandien gimnazija pasitinka moderniomis mokymosi erdvėmis, kurios leidžia mokiniams lengviau suprasti medžiagą, būti aktyviems ir kūrybiškiems. Pamokose naudojamos interaktyvios lentos, kompiuteriai, planšetės, projektoriai ir skaitmeninės platformos. Visa tai padeda informaciją pateikti aiškiai, vizualiai ir įdomiai. Todėl mokymasis tampa ne tik pareiga, bet ir maloni patirtis. Klasės pritaikytos bendradarbiavimui. Mokiniai dirba grupėse, diskutuoja, sprendžia problemas ir įgyvendina projektus. Tokia aplinka ugdo bendravimo, komandinio darbo ir atsakomybės įgūdžius. Didelis dėmesys skiriamas kūrybiškumui ir savarankiškumui. Mokiniai kuria projektus, naudoja technologijas idėjoms įgyvendinti ir mokosi mąstyti inovatyviai. Gimnazijoje įrengtos Fab Lab dirbtuvės ir gamtos mokslų laboratorija, kuriuose mokiniai gali mokytis per patirtį tyrinėti, eksperimentuoti bei atrasti. Čia stiprinamos žinios gamtos mokslų, technologijų ir inžinerijos srityse, ugdomas smalsumas ir praktiniai įgūdžiai. Atnaujinta biblioteka, skaitykla ir aktų salė, kuria erdvės kultūriniam ugdymui, skatina kūrybiškumą ir bendruomeniškumą. Lauko klasė suteikia galimybę mokytis kitaip, integruoti formalųjį ir neformalųjį ugdymą, pamokas perkelti į gamtą, atlikti stebėjimus ir tyrimus. Tokia mokymosi aplinka įtraukia, skatina smalsumą ir stiprina motyvaciją. Gimnazijoje svarbus įtraukusis ugdymas. Visi mokiniai mokosi kartu, o mokykla prisitaiko prie kiekvieno poreikių. Čia dirba specialistų komanda, psichologai, specialioji pedagogė, socialinė pedagogė ir mokinio padėjėjai. Kuriama saugi, pagarbi ir bendradarbiavimui grįsta aplinka, kurioje kiekvienas mokinys yra svarbus. Mokiniai skatinami ne tik mokytis, bet ir mąstyti kritiškai, kurti bei būti savarankiški. Gimnazijoje vyksta įvairūs renginiai, projektai ir iniciatyvos, kurios stiprina bendruomenę ir kuria prasmingas patirtis. Po pamokų mokiniai gali rinktis iš įvairių veiklų – sporto, meno, muzikos, teatro, dalyvauti projektuose, konkursuose ir savanorystės veiklose. Tai padeda atrasti pomėgius, stiprinti savivertę ir ugdyti svarbius gyvenimo įgūdžius. Gimnazija kryptingai stiprina mokinių savivaldą, lyderystę ir bendradarbiavimo įgūdžius. Mokinių idėjos tampa realybė ir atsispindi mokyklos erdvėse. Nuolat stiprinamas ir pedagogų bendradarbiavimas, dalijamasi patirtimi, dirbama komandoje ir siekiame bendrų tikslų, kad kiekvienas mokinys pasiektų geriausius rezultatus. Vilniaus Karoliniškių gimnazija ruošia mokinius ateičiai, studijoms, profesiniam keliui ir savarankiškam gyvenimui. Čia ugdomi ne tik akademiniai gebėjimai, bet ir įgūdžiai reikalingi šiuolaikiniame pasaulyje. Tai mokykla, kurioje kiekvienas gali augti, kurti ir atrasti savo kelią.